3 milijonai trenerių. Sveiki gyvi, su jumis žinių radijas ir eteryje vėl laida apie krepšinį 3 milijonai trenerių. Laida, kurią rengia basketnews.lt ir aš esu vedėjas Rytis Višniauskas. Mūsų laidose mes jau kalbėjomės apie Kauno Žalgirį, apie Vilniaus Lietuvos rytą, Klaipėdos Neptūno, Panevėžio Lietkabelį, visų šių komandų šio sezono žaidimą esame aptarę ir išdiskutavę, o šiandien pakalbėsime apie kitą Lietuvos krepšinio lygos komandą, komandą, kuri gal kartais nepelnytai būna primirštama ir netgi nurašoma. Tai yra Utenos Juventus klubas ir studijoje svečias klubo direktorius Eimantas Kersis. Sveikas gyvas. Sveiki, labą dieną. Taigi, kaip ir aš pastebėjau ir esi rašęs pats turbūt pas save Facebook'e, kad kartais jūs nurašinėja, kartais jūs nuvertina. Kaip pavyzdžiui, prieš Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą, ar ne? Arba kaip prieš sezoną pats rašydamas. Irgi kaltas, irgi buvo tokių įžvalgų, kurios, kaip matom, nelabai pasiteisino. Arba, pavyzdžiui, prieš bronzinę seriją su Neptūnu, ar ne? O kokia to sėkmės paslaptis, kad visus tos skeptikus pavyksta taip nutildyti rezultatais? Sunku pasakyti, greičiausiai tai yra darbas. Didelis darbas, kurį darom tiek aikštelį, tiek už aikštelės ribų, nes komanda yra, ta komanda, tas personalas, jis yra labai nedidelis, tai praktiškai yra du žmonės, aš ir Žydrūnas Rubonas, daugiau tos administracijos kaip ir nelabai yra. Tai tenka daug darbų nuveikti, daug visko, bet čia toks Žydrės pasakymas yra atiduodi dušę. Tai va, tas ir yra turbūt atiduodi dušę tiek už aikštelės ribų, tiek gal tas persiduoda ir komandai, tiek žaidėjai atiduoda tą dušę už klubą. Turim sirgalių palaikymą, kuris yra labai svarbus mums, tai tas turbūt ir padeda siekti tų, atrodo kartais ir nelabai įmanomų tikslų. Bet tokio mažesnio klubo, mažesnio biudžeto klubo kasdienybė, ar ne, kad ne visada žinai, kas bus rytoj. Pavyzdžiui, baigėsi sezonas ir kitą sezoną persikomplektavimas beveik iš naujo. Kaip su tuo pavyksta tvarkytis? Žinot, čia jau tokia realybė, nieko tai nepadarysi. Tu turi, aišku, ačiū Dievui, kad mes turime dar rėmėjus, kurie yra daugiau mažiau stabilūs. Tai yra didelės pakankamai įmonės, nes Utenoj turime pakankamai tikrai galingų pramonės įmonių. Turime miesto savivaldybę, kuri labai teigiamai žiūri į mūsų projektą. Tai mes bent jau galime žinoti, kad tikrai, na, galbūt neturėsime mažiau, o galbūt turėsime ir daugiau tų pinigų kitam sezonui. Tai pradedi vasarą, ar net ne vasarą, jau po naujų metų kažkur tai ir pradedi galvoti, ką gali padaryti. Tiesiog tas geras žaidimas ir tie sėkmingi rezultatai dažniausiai tampa meškos paslauga, nes žaidėjų kainos pakyla, o mūsų biudžetai, jie, na, nekyla taip ženkliai. Žinot, jeigu žaidėjo alga pakyla 3-4, kaip, jeigu buvo kaip Butterfieldas, net 5 kartus, tarkim, tai tu neturi kitą variantą, kaip turi iš naujo komplektuoti komandą, nes tiesiog, na, nėra kitos išeities. Paminėjai kaip tik Butterfieldą, su kitais legionieriais irgi neretai jums pavyksta pataikytas pas Šavonas Liūsis praeisis, na, dabar turit Džemarą Diksą, tikrai stiprų gerai žaidėją, ir kaip sakai, jų kainos pakyla, Juventus jiems tampa kaip tramplynų, ar ne? Kaip vyksta paieškos šitų krepšininkų ir kaip vat pavyksta tai pataikyti jau kelis sezonus? Apie Spencerį tai galiu pasakyti labai paprastą dalyką, apie Butterfieldą dabar žaidėm Italijoje, jų Avelino menedžeris atėjo ir sako, ką manai apie Butterfieldą? Na, sakau, tikrai neblogas žaidėjas, sakau, labai čia metikas, kovotojas, viskas su jo gerai. Sako, norėtume kitam sezonui jį pasižiūrėti, sako, bet sakau, nu jo kaina kokia, sakau, 150 už sezoną, 1000 eurų turėtų būti. Tai čia sako, jokinga suma, tai čia, nu, sakau, aš nežinau, jisai pas mus prieš du sezonus žaidė už 3000 eurų. Jisai ranką paspaudė, sako, good deal. Tai va, tai tiesiog dirbi, tai analizuoji, žiūri, tai yra agentai, visų pirma darbas su agentais, kas svarbiausia, čia už Žydrūno gal labiau yra tas prioritetyva tokia, dirbti su agentais ir ieškoti žaidėjų, jisai duoda užklausimą agentams, kokio tipo, kokio plano žaidėjų mums reikia, tada agentai atsiunčia savo pasiūlymus, mes esam tas klubas, kur neturim kažkokio tai agento draugo, iš kurio turime būtinai imti žaidėjus. Bet tokių būna klubo, ne? Manau, kad taip. Kad būtinai turime imti žaidėjus, mes dirbame su visais agentais ir ieškome optimaliausio variantų, kuris mums labiausiai tinka. Tai negali sakyti, kad visada pataikome, nes, na, turime ir tą patį Spencerį Parkerį šį sezoną, su kurio teko visai nesneatsisveikinti. Buvo ir anksčiau ten tų tokių legionierių, kuriuos teko išsiųsti namo po peržiūros. Bet dažniausiai mes, vėlgi, dažniausiai rašomės kontraktus su peržiūra. Pas mus amerikiečiai atvažiuoja be peržiūros tik tai tie, kuriuos mes tikrai žinom, kad jie yra pakankamai aukščių lygio. Pas mus tas pats Butterfieldas atvažiavo su peržiūra.
Tas pats Liujusas su peržiūra šiemet ir tas pats Parkeris atvažiavo ir Bestas atvažiavo su peržiūra. Tai jie atvažiuoja su peržiūra, pažiūrim. Na, Parkeris lyg ir atrodė pradžioje, kad jis visai neblogai tiks, bet paskui kažkaip gavosi, kad neišėjo. Bet ta peržiūra, tas viskas lemia, tas darbas, analizuojamasis darbas, mes tikrai nežiūrim vien tų iškarpų, nes, žinot, padaryti ten gerą 3 minučių filmuką gali ir iš miesto lygo žaidėjo, čia nėra sudėtinga. Bet yra analizuojamos rungtynės, daug rungtynių, peržiūrėm, pilnų rungtynių su žaidimo situacijom ir tai padeda susidaryti vaizdą apie žaidėją. Daug dievi, kad ir toliau sektųsi. O kaip, pavyzdžiui, vat, legionieriai, amerikiečiai ar dabar ir kanadietį turit, reaguoja atvykę tikrai visiškai naują aplinką, Utena, toks mažas miestelis, ar ne? Kaip jiems sekasi adaptuotis? Na, žinot, yra pakankamai sunku, bet kuriuo atveju yra pakankamai sunku, nes miestas mažas, pramogų praktiškai nėra, čia kino teatras, kurį nesinė atidarė 2 juksų maksimą, tai čia turbūt 2 dalykai Utenoj, kur tu gali naiti. Tai, bet ką, jie nuvažiuoja į Vilnių. Vilnius yra už valandos kelio, Kaunas yra už valandos 15 minučių kelio. Na, nuvažiuoja į didmiesčius, turėdami laisvą laiko. O ypač, kai toks grafikas, kaip šiemet buvo, pirmus 5 mėnesius, kai tu žaidi po 3 rungtynės per savaitę, tai ten Utena yra pats geriausias miestas, turbūt, nes jokių pagundų, jokių nieko nėra, tiesiog dirbi, naini treniruoti, naini pavalgyti. Būnė namuose ir dirbi toliau. O šiaip amerikiečiam, ką, jiems svarbiausia turėti internetą daugiau. Tai daugiau jiems problemų turbūt nėra, jeigu jie turi internetą, tačiau esu pasimokęs per tiek metų, tačiau prieš jiem atvažiuojant butuose suvedu internetus visur, kad jau atvažiavę tik kodą pasakai ir viskas, ir jo praktiškai kaip ir nebėra. Jisai užsiėmės to. Nežinau, dirba, stengiasi, gyvena, pripranta. Na, kita dar realybė komandos komplektacijos, čia kalbam būtent apie Utenos eventus, apie kitas netokiais dideliais pinigais, kaip Žalgiris disponuojančias komandas Lietuvoje, kad labai retas reiškinys yra ilgalaikiai kontraktai, ar ne, dažniausiai metai, ir daug pavyzdžių, kai per tas komandas promigruoja vos ne per visas Lietuvos krepšinio lygoje krepšininkai, pavyzdžiui, Vaidas, vat, kaip čia Pukaitis, buvo pas jūs, tada Prienai, dabar vėl pas jūs. Kodėl taip yra, kodėl vengiama tų ilgalaikių kontraktų? Ar iš klubo pusės čia vengiama, ar iš agentų? Vienas paprastas dalykas, Lietuvoje trūksta krepšininkų. Čia yra elementaru, mes esam krepšinio šalis, bet mes neturim žaidėjų. Jūs pasižiūrėkit paprastą dalyką, kai buvo 11 komandų. Mums 11 komandų LKL nebeužtenka žaidėjų. Mažiai, kai buvo kiek 17-19 pralaimėjimų iš eilės. Nes nebėra žmonių. Mes turim konkuruoti su Prancūzijos 4-5 lyga. Ir čia, nes neįskaičiau Jonavos vadovos straipsnį, kad jie konkuruoja. Jie nė velnio nekonkuruoja, čia mes konkuruojam. LKL vidurinės komandas konkuruoja su Prancūzijos 4-5-3 lyga, Ispanijos. Nėra žaidėjų, niekas nenori įsipareigoti. Žinot, visi nori uždirbti daugiau. Niekas nenori rašyti, mes mielai pasirašytume su Čepukaičiu 20 metų kontraktą ir turėtume į savo komandą. Nes kai reikia rinktis vidurio polėje, tarkim, na, toks pavyzdys, vidurio polėjas tokio vidutinio klubo lygio, kaip Juventus, Pasvalys, kiek yra vidurio polėje? Tai yra Petrukonis, yra Dimša galbūt, yra Čepukaitis ir viskas. Praktiškai 3 vidurio polėje. Galdikas. Na, Galdikas tuo metu buvo Ispanijoje. Išvažiavęs. Na, Simas, kurį čia turiu. Abūdų tebūnė. Abūdų tebūnė, gerai, abūdų, bet vėlgi Galdiko tiek to kainos yra gerokai didesnė. Ačiū Dievui, kad mums jį paskolino. Tai pavyko šiek tiek sutaupyti, nes mes tikrai jokiais būdais neįpirktume. Turbūt nei to Galdiko. Tai va, realiai yra kokie 3 vidurio poliai, kurie figuruoja 7, tarkim, ar 8 komandų sąraše. Ir tu turi kovoti, tai kiekvienas agentas, bet kuriuo atveju naudojasi šitą situaciją, čia yra logiška ir jie kelia kainą. Tai užtat niekas ir nenori įsipareigoti, nes tų pinigų klubai negali jie mokėti tokių, kokių nori, o už pigesnius, mažesnius pinigus jie nenori ateiti. Tai ir gaunasi, kad 1 metų kontraktas. Visi nori uždirbti daugiau. Bet aš taip suprantu iš tų žodžių, kad prarajai tarp LKL ir NKL yra pakankamai didelė, ar ne, kad jauna žaidėja, kuris galėtų duoti naudos, jau šiandien labai sunku atrasti, ar ne? Bet be jokios abejonės, jūs pažiūrėkit tą patį Dovį Bičkauskį pas mus. Jisai buvo tikrai vienas geriausių žaidėjų nacionalinė lygoje ir jis žmogus tikrai turintis, na, daugybę teigiamų savybių. Ir mes esame, aišku, labai jo patenkinti, kad mes jį turim ir turim ilgalaikę sutartį 3 metų su jo. Bet
kiek jam reikia laiko, kad jis įeitų į tą žaidimo ritmą. Taip, pasisekė galbūt Sabeckiu, kuris nuėjo į Šiaulius, bet patys žinom, dėl kokios pozicijos Šiauliai žaidžia. Ir tas pats Edgaras Stanionis pas mus buvo. Jis jau bandęs du kartus buvo, kai atėjo pas mus į klubą, bandė du kartus žaisti LKL epizodiškai. NKL rinkdavo po 26 taškus berods. Jisai atėjo pirmą sezoną, jis buvo visiškai, tiesiog rolinis žaidėjas, kaip sakant, visiškai rotacinis žaidėjas. Ir tik tai antrą sezoną, jis jau į antrą sezoną vidurį pradėjo duoti tokius stabilius rezultatus, mes aišku labai tikėjomės, kad trečias sezonas jau bus jo tas užtikrintas, bet trauma viską sumaišė, viską pakenkė, tai be galo yra sudėtinga, labai sudėtinga ir NKL žmonėms įeiti į LKL, ypač tokį stiprų LKL, koks yra dabar. Nes kaip ir vakar rezultatai parodė, žiūrėkite, ir Utenoje su Rytu tas pats muštynės gerai, ta žodžio prasme, aišku, aikštelėje Lietkabelis Alitui nuvažiavo, pralaimėjo, mes Alitui praeitą savaitgalį vos išsigelbėjom paskutinę sekundę, tie patys Kėdainiai su visais žaidžia, tai tokiam stipriam LKL žmogui iš nacionalinės lygos yra labai sunku. Mėly klausytojai, priminu, kad šiandien studijoje laidoje 3 milijonai trenerių svečias Utenos Juventus klubo direktorius Eimantas Skersis. Na, pašnekėjome dabar apie žaidėjus. Pakalbėkim ir apie trenerius šiek tiek, ar ne? Jūs šitoje sferoje irgi Juventus klubas sukatės tikrai neblogai, sakyčiau. Dainius Adomaitis atnešė bronzą Lietuvos krepšinio lygos, jis išvyko į Neptūną, kuris, aišku, irgi galėjo pasiūlyti didesnį finansinį pasiūlymą, savaime suprantama. Ir bamba. Ir vieto jo, Europos čempionas Antanas Sireika, jau antrą sezoną, patrauklus sakė krepšinis, rezultatai geri vėlgi, dabar Karalius Mindaugo bronza, dar vienas trofėjus į klubo kolekciją. Koks yra darbas su Antanu Sireika, koks tai žmogus, koks tai treneris? Trumpai galima. Visų pirma, tai yra didelė garbė tiek klubui, tiek Utenai, Utenos miestui, kad tokio kalibro treneris, Europos čempionas atvažiavo pas mus dirbti. Tai čia yra turbūt didelis ir pačio klubo įvertinimas, tiesiog klubo vadybos, kad mums pavyko tokį trenerį prisivilioti ir ne tik prisivilioti, bet išlaikyti antrą sezoną ir mes tikrai daug ir sunkiai dirbame, kad ir toliau tas bendradarbiavimas tęsus ir aš labai tikiuosi, kad mums pavyks su treneriu susitarti ir kitam sezonui, ir dar gal daugumai sezonų, kaip treneris pasirašinamas sutarė, sakė, kad tiksliau meras sakė, kad ten 9 plus 1, 1, 1 ir taip toliau. Tai yra, iš tikrųjų, kas nustebino mane bendraujant su Antanu nuo pat pradžių, tai yra jo itin aukštas krepšinio intelektas. Žmogus, aš nežinau, atsisėdi ir gali tiesiog žavėtis tuo, kaip žmogus supranta krepšinį, nes jisai kiekvienoje situacijoje tau galės išvardinti 5 variantus, kokie gali išplaukti iš tos situacijos ir dar tų 5, dar po 5, kokie iš tenai gali išsirutuliuoti. Užtat, pas mūsų sezono pradžios dažniausiai yra gana sudėtingos, tiek pernai buvo šiame tas pats, aišku, traumas, tai čia tas dalykas, bet nes žaidėjam yra labai sunku įsisavinti tą, ką treneris nori pasakyti, nes pas jį yra tikrai daugybė situacijų, daugybė derinių, daugybė kombinacijų. Ir kai žaidėjai šitą perkanda, kai jie šitą supranta, tai rezultatai iš karto tampa tikrai geri. Tai lygiai tas pats pernai buvo antrą sezono pusę, mes žaidėm puikiai, lygiai taip pat šiemet. Dabar jau persirytus į antrą pusę, mes tikrai žaidžiam tą puikų, gražų, akį, malonų krepšinį. Kaip Antanas sakė, jam 50-60 rezultatas netinka. Jis sakė, geriau 110-100, bet kad žiūrovai pamatytų reginį. Tai iš tikrųjų, jis tą visą turi, tą autoritetą ir tą suvokimą krepšinio. Ir šiaip yra pats puikus žmogus, tiesiog labai malonu bendrauti. Ten prieš Antaną atvažiuojant į Uteną buvo visokių kalbų girdėti, kad Antanas toks, žinot, bet tai yra visiška nesąmonė, absoliuti, tai yra puikus žmogus, tikrai geras draugas, su kuriuo gali pasišnekėti, pabendrauti. Jis tau visada duos gyvenimiškų patarimų, nes tikrai sukaupęs daug ir tos gyvenimiškos patirties, tai sakau, tikrai negaliu pasakyti ne vieną blogo žodžio apie šį trenerį. Bet aš įsivaizduoju, kad pats sekdamas, stebėdamas įvykius, kad trenerių rinka, lietuvių trenerių, irgi ne pati plačiausia. Kai vasarą reikia rinktis kandidatus, irgi turbūt tas sąrašas ne iš 20 žmonių būna. Negaliu pasakyti, kad trenerių nėra. Trenerių iš tikrųjų yra ir gana daug, žinot. Ir dabar vien, jeigu pažiūrėtum, kiek trenerių yra be darbo, tų tokių galinčių dirbti LKL, tai jų yra tikrai nemažai, bet visada nori geriausią variantą. Žinot, mes čia lygiai taip pat kaip su Žydrūnu atsisėdam ir galvojam vasarą, aha, reikia to žaidėti. Tai tu turi pirmą
į poziciją. Tada, jeigu su juo neišeina, turi antrą variantą, jeigu su juo neišeina, turi tą variantą, tai visada nori turėti tą pagrindinį variantą gauti. Tai lygiai taip pat dirbant su treneriais, tu, jeigu yra ten tas, tas, tas ir tas, tai tu visada nori tą pirmą variantą. Tai džiugu, kad tiek, kai buvo Dainius Adomaitis, tiek Antanas, mums buvo tie pirmieji variantai, apie kuriuos mes masėme, tie variantai mums ir pavyko juos prisivilioti, tai va, tas yra džiugu. O šiaip tai negaliu pasakyti, ir tie treneriai, kurie dirbo anksčiau, ir tas pats Rytis Vaišvilo, pavyzdžiui, yra tikrai fantastiškas žmogus, ir mes ir dabar puikiausiai su juo bendravim, pasiskambinam, Robertas Giedraitis irgi tiesiog, kaip jisai pats sako, gali paskambinti naktį ir paklausi, ar mes nesusipykė. Ir aš sakė, tikrai nepyksiu, jeigu tu manęs paklausi to klausimo. Tai va, tai tikrai yra puikių žmonių, puikių trenerių. Tai, nežinau, manau, kad trenerių, su treneriais situacija šiek tiek geresnė nei su žaidėjais Lietuvoje. Na, dar vienas elementas krepšinio, be kurio krepšinio kaip ir nebūtų, yra sirgaliai. Pakalbėjom apie žaidėjus, apie trenerius, pakalbėkime ir apie sirgalius. Ar klubo vadovybė, treneriai, galų gale žaidėjai, esate patenkinti palaikymų Utenoje, ar norėtumėt, kad lankomumas galbūt būtų didesnis? Na, mano mąstymas yra labai paprastas. Jeigu yra bent viena tuščia vieta, vadinasi, mes kažką darom ne taip. Tai čia yra elementaru, nes aš, kai atvažiavau į Uteną dirbti, tai ir buvo prieš 10 metų, kai aš pradėjau dirbti komandai, dabar yra 10 mano sezonas čia, aš pradėjau nuo savo spaudai, paskui kilom toliau. Mano visą gyvenimą buvo vizija tokia, kad Juventus rungtynės Utenos mieste būtų šventė. Kad tai būtų šventė žmonėms, kad tokia maža miestelėje tai būtų pramoga numeris vienas ir kad jeigu šį vakarą žaidžia Juventus, tai nuo ryto mieste visi vaikšto su marškinėliais, pasipuošia taip toliau, kaip tarkim yra Ispanijoje, ten kokioje Valencijoje per čempionų lygos rungtynės senais gerais laikais ar Barcelona ar kažkur. Tai negaliu pasakyti, kad mum pavyko tą pasiekti jau dabar. Tikrai negaliu pasakyti, nes būna rungtynių, kur mūsų lankumas nėra pats geriausias, reikia tą pripažinti, bet tarkim, vakar žaidžiant su Lietuvos rytu, užvakar mūsų policija turėjo uždarinėti gatves prie Utenos arenos, nes nebeptilpo mašina. Tai yra toks, kad jau jauti, kad kažkas vyksta. Gana įdomus įvykis, taip, tu jauti, kad jau kažkas vyksta mėse, nes jau teko uždarinėti gatves. Tai vakar praktiškai tuščių tų vietų, na, sekmadienį, tuščių vietų buvo gana nedaug. Ar jų iš vis gal nebuvo beig. Tai ką mes galim prie sirgalių palaikymą, mes ir įrodėm šį sezoną, kai Utenoj krito ir tas pas Lietuvos rytas du kartus, ir Strasbūras, ir Ostendė, ir kiti klubai panašaus kalibro. Tai nežinau, nesakau, kad esu nepatenkintas visiškai, bet nesakau, kad esu maksimaliai patenkintas. Aš suprantu ir žmonės, vienas dalykas, galbūt rungtynių yra šiek tiek per daug. Žinot, mes kartais, kai žaidžiavom Europos turnyre, žaidė ten antradienį, žaidi penktadienį, arba žaidi antradienį, ketvirtadienį ir kitą vėl antradienį, tarkim. Trys rungtynės per savaitę ar per 10 dienų yra šiek tiek daug namuose ir žmonėm, žinant, kad ta finansinė situacija Lietuvoje tikrai na, nėra tokia žiauriai gera, kad žmonės galėtų sau leisti, kad ir po tos 2, 3 ar 4 eurus, kai kas 3 dienas išleisi, tai labai tas lankumas labai krito tada, kai tikrai atsirado Lietuvoje euras. Čia yra labai paprastas dalykas ir net nereikia būti kažkokiu ten finansų ekspertu ar kažkokiu tą suprastum, nes mes net nežaisdami Europos turnyruose turėjom geresnį lankomumą nei dabar žaisdami Europoje ir atsiradus eurą. Tai čia žmonių ekonominė situacija yra tokia, kokia yra ir nežinau, mes bandom varijuoti, bandom ieškoti įvairiausių sprendimų, bandom įvairiausias ten daryti akcijas, atrakcijas, intrigas ir taip toliau, kad tik tai kažką padarytume. Aš manau, kad reikia dar laiko šiek tiek, dar keletą metų, mes esam labai jaunas klubas, yra tik 8 sezonas LKL mūsų, tai praktiškai ta istorija mūsų ten 16 metų, nuo regionų lygos skaičiuojant, tai mums reikia laiko, mums reikia šiek tiek istorijos ir mums reikia daugiau žmonių tenoj. Vakars yra esmė, nes daug, mes esam tarpinis miestas, žmonės iki 18 metų mokosi, išvažiuoja studijuoti, dauguma išvažiuoja dirbti, jau aš nekalbu apie migrantus, kurie išvažiuoja į užsienį, bet išvažiuoja dirbti į Vilnių, Kauną ir taip toliau, ir mums tikrai trūksta žmonių. Tai kai mieste gyvena 18 tūkstančių, tau reikia 2,5 sutraukti areną, tai yra paskaičiuokit koks procentas. Mhm.
Na, dar vienas paskutinis klausimas labai trumpai, kurį norėjau paliesti, tai yra jūsų šį sezoną dalyvavimas FIBA čempionų lygoje. Tai irgi tokia nauja patirtis. Na, buvo FIBA turnyras prieš tai, bet šiek tiek žemesnio rango, ar ne? Kaip šitą patirtį vertintumėt, baigėsi viskas atkrintamosi varžybose su Atenu, ką komanda nesėkmingai, ar esat patenkinti, kiek pavyko nueiti? Aš galvoju, kad mes padarėm 10 kartų daugiau negalėjom įsivaizduoti prieš sezoną. Visų pirma, tai, kad mes patekom į patį turnyrą, tai yra kažkoks stebuklingas dalykas, nes turėjom eiti 2 kvalifikacinius ratus, paskui atsirado vienas, paskui vėlgi grupių turnyras, na, sakom, porą pergalių būtų labai gerai, jeigu ten kokį Mornarą namuose pagausim ar Megaleksą, iškovojom 8. Atkrintamosios varžybos vėlgi tapo vienintelė komanda, kuri iš atrankos etapo pateko į atkrintamąsias varžybas. Vėlgi namuose tą patį Atėnų EK, na, čiučiu tik pritrūko sėkmės, bet žinot, kai nuvažiuoja į Graikiją ir sako, tai va, pasirašėm Eurokefalidį, na, sako, 40 tūkstančių mėnesių davėm, tai mes sakom, kad mums visą mėnesio visų žaidėjų biudžetas mažesnis yra. Tie sako, va, čia gerą dylą prasukom, sako, gerai, paimėm pigiai už 40 tūkstančių eurų. Tai, na, reikia sutikti, kad mes neturėjom šansų toliau praeiti, iš tikrųjų, nes buvom visiškai negyvi po Karaliaus Mindaugo taurės, nes grįžom 9 valandą vakaro, 5 ryto įskridom į Graikiją. Tai tikrai neturėjom jokių galimybių, bet vien tas dalyvavimas mums tikrai labai davė daug, nes, žinot, kai aš pasakysiu paprastą dalyką, mes pasijautėm kaip pradžioj, kai nuvažiavom į Porto, žaisti su Porto komanda, mes pasijautėm kaip kaimiečiai Beverly. Žinai, tikrai tai tam filme, kur važiavo su ta mašina į tą Beverly. Nuvažiavom, dviese su Žydrium visą vadovybę klubo, nuvažiavom 14 žmonių. Ten tų žmonių su kostiumais nesuprasi, kiek kuris ten už ką atsakingas, tai čia sako, kur jūsų čia tas atstovas spaudai, nu tai aš direktorius, nu tai aš irgi, žinai, kai klausia. Tai mes tikrai pasijautėm kaip kaiviečiai Beverlyje, bet smagu, kad ir tą portą mes prašokom ir tikrai nugalėjom tas komandas, kur, na, turbūt niekas negalėjo įsivaizduoti, kad kada nors jau ten atvažiuos tą patį Cibona, ar tas pats Ostendė, ar Aekas, ar tas pats Avelinas, ar bet kas, bet kuri komanda, gal tenai pora tik buvo tų pavadinimų tokių mažiau žinom. Tai man šiek tiek apmaudu yra, kad tas lankomumas nebuvo toks didelis, nes aš ne kartą sakęs, aš nežinau, kada kitą kartą, ar iš vis bus toks kitas kartas, kada atvažiuos į Uteną tokias komandas. Ką, Eimantai, labai dėkojame tau už tokį išsamų tikrai pokalbį, papasakojant apie visas Utenos Juventus klubo aktualijas. Ir Juventus komandai linkime tikrai sėkmės, liko dar daug kovų prieš akį Lietuvos krepšinio lygoje. Tokia buvo mūsų šiandieninė laida 3 milijonai trenerių, susitiksime jau kitą savaitę. Iki. Visa. Jūs klausotės Žinių radio.